Ar gerai? Oi, kaip gerai! Junkitės būtinai čia. Kodėl? Kodėl? Nes atmosfera tokia. Jėga, ačiū. Antra iššūkio diena, pirma buvo naktį. Aš negaliu nepasidžiaugti, kiek išplito visą tai, kiek miestų maudėsi. Maudinėms miestai nusiteikė pozityviai. Pažiūrėsim, ką šiandien Vilnius. 8.56. Vilnius, žalieji ežerai. Žmonės sportuoja, mankštinasi. Labas rytas. Po truputį paklijuotas. Aš sakau, kada pradė gal šitą nuo dantų valymą, žinai, ryte iš karto. Jau iš karto, visą gyvenimą savo. Variantas. Čia šiandien jau startas, ar vakar buvo? Šiandien antrą dieną. Vanduo kanda. Nesėdėkit tenai ant pečiaus, pas mus reikia į ežerą. Labai gerai. Ar gerai? Oi, kaip gerai! Ar gerai? Oi, kaip gerai! Geros dienos. Geros dienos. Geros dienos! O rytoj 9 valandą ryte čia, vėl, prie žalių ežerų. 9, susitinkam, 9.15, neriam. Junkitės būtinai čia. Kodėl? Kodėl? Nes atmosfera tokia. Jėga, ačiū. Oi, kaip laukiau šito starto. Man dar kilimėlis labai geras tipsas ir labai lengva paskui rengtis. Pasimki tapkės, nes paskui šalta vaikščia ten žyra. Va, kiek veltėdžių daug. Stovi, laukio. Ir įsiaiškinau, ko laukio. Šiukšliadėžiai. Šiukšlės nuo visokiausių batonų, tai jos gauna daug batonų. Ir taip atsiranda daug šiukšlių. Tai vat, šiukšliadėžiai prie ežero, puodukai kavos ir papiriukai nuo batono ir duonos. Ir džiuvėsėlių. O ne, braškia? Rimantas ekologiškas, turi maišelį su įrantį. Antra diena įvykdyta, įsimaudyta, liko įmes filmuką, bet jau kai jūs įmatysite, jis jau bus įmestas, ha ha ha. Ir susitinkam rytoj vėl maudytis. Lieka 28 dienas. O, galim prisiminti, kaip atrodė antra maudinių diena prieš 4 metus. Varo.